Sveiki, ačiū labai, kad apsilankėte. Šiandien kalbėsime apie vieną tokią labai svarbią temą, kurią pasiūlė mano viena prenumeratorė Rūta. Ačiū Jums. Tikrai labai svarbi ir aktuali tema yra būtina apie tai kalbėti. Taigi šiandien aš aptarsiu, kas yra persekėjimas, kodėl žmonės taip elgiasi ir kaip atpažinti ir svarbiausia, ką daryti, jeigu Jūs arba Jūsų pažįstamą žmogų kažkas persekioja. Taigi, likite su manimi. Persekėjimas gali dažnai būti įsivaizduojamas kaip gatvės kampe ar šešėlyje tykantis vyras, kuris ten seka kažkokį tai pažeidžiamą žmogų. Iš tikrųjų taip nėra ir mes pirmiausia pasižiūrėsime, kas tai yra persekėjimas ir kokiais būdais tai pasireiškia. Persekiojimas yra apibrėžiamas kaip pakartotinis, nepageidaujamas elgesys, priekabiavimas, kontaktavimas ar bet koks kitas elgesys nukreiptas į konkretų žmogų, kuris jiems sukelia nerimą, nesaugumo jausmą ir baimę. Persekiojimas nėra pavienis įvykis, bet nuolatinis procesas. Tai gali būti labai bauginanti patirtis aukoms, kurioms gresia psichologinės traumos ar netgi galima fizinė žala. Elgesys, kurį būtų galima laikyti persekiojimu, yra įvairus. Į tai eina nuolatiniai skambinėjimai, žinučių ir e-mailų siuntinėjimai, ypatingai, kai žmogui buvo pasakyta, kad nenorima su juo bendrauti. Toliau persekiojimo elgesys apima žmogaus sekimas iš vienos vietos į kitą ar tiesiog jo stebėjimas. Pasirodymas ar stovinevimas kažkokioje tai vietoje vien dėl to, kad ten yra jo persekiojimo auka. Kai stalkerio kontaktai yra užblokuojami, jis gali pradėti bendrauti per kitus, per aukos šeimą ar draugus, skambinėdami ir rašinėdami jiems. Persekiotojas taip pat gali sugadinti ar grasinti sugadinti žmogaus turtą, jei su juo atsisakoma bendrauti. Kraštutiniais atvejais persekiotojas gali grasinti aukai, kad padarys jai ar jos artimiesiems kažką negero, jei jis bus toliau ignoruojamas. Dauguma persekiojimo atvejų nepakyla iki tokio ekstremalumo. Tačiau yra svarbu paminėti, kad didžiausia smurto ar priekabiavimo rizika kyla toms aukoms, kurios kažkada turėjo tarp asmeninių santykių su persekiotoju. Bendra statistika teigia, kad tokiais atvejais vienas iš dviejų persekiotojų tuos grasinimus įgyvendins. O jei tokių santykių tarp aukos ir stalkerio niekada nebuvo, sakoma, kad tik tai vienas iš dešimties. Dažniausiai persekiojimo taikiniais tampa buvę vyrai ar žmonos, vaikinai ar merginos, kuriuos norima susigražinti. Tačiau neretai tais taikiniais tampa taip pat žmonės, kurie dirba tam tikras socialinės, matomas profesijas, kaip mokytojai, gydytojai, konsultantai ir panašiai. Taip pat visiems puikiai suprantama, kad persekiojimo aukomis taip pat tampa įžymybės ir kitokie visuomenės veikėjai. Apie 8% moterų ir 2% vyrų tam tikrų savo gyvenimo momentų yra ar bus persekiojami. Tačiau, žinoma, kiekvienoje šalyje tas procentas gali skirtis. Baisus faktas yra tas, kad apie 76% moterų, kurias nužudė buvę partneriai, buvo persekiojamos iki pat jų mirties. Tad tai yra labai didelė problema ir gali būti pavojinga, ypatingai tarp išsiskyrusių ar ketinančių skirtis porų. Svarbu nepamiršti, kad persekiotojai tie stalkeriai ne visada yra žmonės, kurie turi kažkokių tai psichinės sveikatos ar asmenybės sutrikimų, tačiau tokia galimybė yra gan nereta. Dauguma jų atitinka sociopatų ir narcizų kriterijus. Taip pat yra kitų bendrų persekiotojų asmenybės savybių, kurias yra svarbu suprasti. Tai apima savanaudiškumą, smurto šeimoje istoriją, nesugebėjimą susitvarkyti su atstumimu, obsesinį, kontroliuojantį ir kompulsinį elgesį, impulsyvumą, kančią nuo iliuzijų ar sunkių psichinių ligų, kurios trukdo suvokti realybę.
Toliau tai apima pavydą, manipuliacinį elgesį, kažkokį tai netinkamą seksualinį elgesį, melą, apgaulę, žemą savivertę ar priklausomybę nuo kitų žmonių dėl savo savivertės. Taigi persekėjimas yra viena iš smurto formų. Ir dėl to gali išsivystyti tokie rimti dalykai kaip posttraumatinis streso sutrikimas. Ir žmogui prieš akis nuolatos iškilti tie prisiminimai, taip vadinami flashbacks angliškai, tikrai atleiskit, nežinau kaip lietuviškai tai vadinasi. Ir aukos gali patirti sunkumų, priartėjant prie naujų žmonių ir turėti problemų su intimumu. Dėl persekiojimų, patirtos baimės ar išsivysčiusio posttraumatinio streso sutrikimo, auka gali nebesijausti saugi arba nebesugebėti daryti tai, ką darė prieš tiems persekiojimams prasidedant. Tai gali sukelti rimtų gyvenimo problemų, tokių kaip darbo praradimą ar asmens romantiškų santykių sugadinimą. Neradau jokios statistikos Lietuvoje, kas yra susijęs su persekiojimu. Kažkur buvo parašyta, kad jos tiesiog nėra. Bet norėjau paminėti, kad pavyzdžiui, Jungtinėje karalystėje buvo nustatyta, kad karantinas buvo vienas veiksnys, kuris nulėmė persekiojimo atvejų padažnėjimą. Vien tik Londone Metropolitan policija buvo pranešusi, kad per COVID metus šitų persekiojimo atvejų padaugėjo daugiau kaip 300 kartų. Jei patyrite įvykių ar žmogaus elgesį, kuri galima būtų apibūdinti kaip persekiojimą, arba jeigu jums kyla grėsmė dėl jūsų saugumo, yra būtina imtis kažkokių tai veiksmų. Žinoma, ne visada yra taip lengva ir paprasta, tačiau šitie tolesni patarimai jums galbūt padės geriau kovoti su tokia situacija. Vieną kartą pasakykite, kad jo dėmesys yra persekiojimas ir kad jis yra nepageidaujamas. Kartais žmogus gali nesuprasti, kad jo elgesys yra persekiojimas ir tai pareiškus jis gali sustoti. Įvardinkite konkrečias pasekmes, kas nutiks, jei jų toks elgesys tęsis ir kad tai bus paviešinta ir pranešta atitinkamoms institucijoms. Tai nėra garantija, jog tai visada suveiks, bet yra galimybė taip žmogų atgrasinti nuo nepageidaujamo dėmesio. Toliau su jais jokių būdų nebebendraukite. Gali kilti pagunda nuolatos jūs persekiojančiam asmeniui sakyti, kad paliktų jūs ramybėje. Tačiau yra geriausia susilaikyti nuo visiško bendravimo su jais. Toks kontaktas gali stalkerį netgi labiau paskatinti, nes va, sulaukia atsako ir gali pasijusti, kad jie ir toliau jūs persekios, jūs su juo kalbėsitės. Pasisakykite apie tai kuo daugiau žmonių. Dalymasis šia patirtimi su mylimais ar kitais žmonėmis, kuriais pasitikit, gali suteikti didesnį saugumo jausmą jūsų gyvenime. Apie tai žinodami kiti taip pat galės jums padėti visais įmanomais būdais. Jei gyvenate Lietuvoje, skambinkite 112. Jei kas nors jūs persekio ir jums gręsia tiesioginis pavojus, nedvejodami kreipkitės pagalbos. Paaiškinkite dispečeriui, kad esate persekiojamas ir bijote dėl savo saugumo. Lietuvoje spalio 14 dieną 2021 metais, mažiau nei prieš metus, buvo priimtos baudžiamojo kodekso pataisos ir dabar neteisėtas žmogaus persekiojimas yra kriminalizuojamas. Veskite tokių incidentų sąrašą. Turėti įrodymų yra labai svarbu. Tad kiekvieną kartą, kai persekiotojas jums skambina, seka jūs, priekabiauja ar kitaip, išreiškia savo persekiojimo elgesį, visą tai būtinai užsirašykite. Įtraukite kuo daugiau išsamios informacijos apie tai, kas įvyko, ir visada užsiregistruokite laiką, vietą ir datą. O jei siunčiamos žinutės, jas būtinai išsisaugokite. Sužinokite apie su technologijomis susijusias saugumo priemones. Pavyzdžiui, slaptažodžių ir PIN kodų keitimas, telefono numerio ir elektroninio pašto adreso keitimas, saugesnio telefono ar kompiuterio įsigijimas ir GPS sekimo
išjungimas visose įrenginiuose. Užblokuokite persekiotojo numerį ir socialinių erdvių anketas. Taip pat paprašykite, kad jūsų draugai taip pat tai padarytų. Susikurkite saugumo užtikrinimo planą. Į tai gali įeiti rutinos keitimas, pavyzdžiui, kada ir kokiu keliu einate į parduotuvę, darbą ar mokyklą. Keiskite vietas, kuriuose dažnai lankotės. Taip pat nekeliaukite vieni ir kiek įmanoma daugiau laiko leiskite viešose vietose ar su kitais žmonėmis. Pagalvokite, ką darytumėte, jei persekiotojas staiga pasirodytų šalia jūsų namų, darbovietės ar mokymo įstaigos ar kokios tai kitos vietos, ar jeigu kartais jis jums pradėtų grasinti. Aš tiksliai nežinau, ar Lietuvoje galima iš teismo išsiimti kažkokį tai orderį, kuris būtų oficialiai pareikštas persekiotojai, kad prie jūsų nesiartintų ir nebandytų su jomis kažkaip tai kontaktuoti. Nes šitie įstatymai tikrai labai tik neseniai pasikeitė, mažiau nei prieš metus. Taigi negaliu atsakyti šitą klausimą. Tačiau radau vieną naudingą tinklapį ir nuorodą jį įdėjau šio video prašyme. Ir manau, šie žmonės tikrai žino daugiau apie teisinius kelius tiems persekiojimams sustabdyti. Ačiū labai, kad žiūrėjote. Tikiuosi, kad ši informacija buvo naudinga. Pasidalinkite su tais, kuriems tai aktualu. Ir susimatysime greitai kitame video. Viso.